tuoj pareinu. Sėdu. Sveiki, aš čia Tasafė ir sveiki atvykę į mano kanalą. Būtinai žiūrėk šitą video iki pat galo ir tau pasakysiu labai gerą ir tau dominančią naujieną. Sveiki atvykę į video, moteris ir technologijos. Ir šiandien mes koks mes? Aš pristatau, koks mes. Kas dar čia su manimi? Atsiprašau. Aš pristatau kompaniją, kuri yra kilusi iš Ukrainos, tai yra Hator. Ir aš neatsinešiau nieko čia. O tai pristatau, palaukit biškelį. Pirmiausia, manau, reikia pasikloti mūsų gaming mousepadų, kad mes turėtume labai gražų. Nu ką, nežiūrim, užlimpa atgal, nuplėšiu visai. Nervuoja mane, viskas, nebėra. Labą dieną. Jūs irgi norite būti kadre? Eik. Nu, žiūrim. Išeik. Ai, tai čia dėžiai. Aha, gerai. Aba. Rožinis. Nu, jis nėra tokio dydžio, koks mano, bet aš pasidėsiu, kad čia man gražiai aš galėsiu pademonstruoti ant šitą. Čia matote užrašytą Hator. Gerai, mes jau pasiklojom, dabar galiu parodyti, ką šiandien pristatysiu jums. Atein su daug daiktų, netgi 3. Tai šiandien pristatysiu Hatoro ausinės, pelę ir klaviatūrą. Ir dink švies. Taigi, manau, reikėtų pradėti nuo pelės. Pradėkime nuo mažiausio. Reikia atidaryti. Gerai. O. Atsidaro durys, Sofija gali eiti. Gerai. Viskas daugiau nieko nėra. Aš viską ištrauksiu, nebijok, palauk, pirmu. Kažkas iškrita, palaukit. Taip, instrukcija. Moterims instrukcijos nereikia. Gerai. Čia pati pelė. Kokia mažytė. Kodėl tokia mažytė? Ryžė, papasakok. Gera pelė, mažytė. Pala, čia reikia pabandyti. Čia maigom, kad išbandytume, ar reikia. Gerai, laidėlis. Oi, tai ryžiukui labai patiks laidėlis. Aš filmuoju video, galima išeiti šitą. Aha. Nu, toks netrumpas laidėlis, sakyčiau, netrump. Pagal man netrump. Jūsų, jeigu ilgesnės rankos, visko gali būti. Bet mano trumpas rankytės, normaliai, ilgi. Minkštas labai minkštas laidas. Čia mes turime pauostį. Geras. Čia tikriausiai ant va šitų vietų klijuosis, kad neslystų. Jo, čia kad neslystų, mums pridėjo tų lipdukų. Taip, čia DPA jau keistis galima. Čia, jūs nematote, aš matau, va čia. Tada yra 3 funkcijos. Off, Bluetooth'as ir 2.4 GHz jungties. Nu dabar išjungts, nenaudojamės dabar. Išjungtą galima paimti. Bet šiaip, patrauk, aš biškai. Patrauk daiktus dabar. Dabar pelė. Šiaip maloni, ta prasme, aš bandau įsijausti pelės vaidmenį. Nu, mano rankai, pavyzdžiui, gerai. Pažiūrėkit, man puikiai laikosi mano ranka. Čia irgi mygtukai patogiai. Šiaip labai tokia švelni. O dabar, manau, pakalbėkime apie pačias specifikacijas ir kuo šita pelė yra faina, graži, gera ir kodėl ji man patinka. Tai... Sofija voiceover, galima jūs į sceną pakviesti?
Ši pelė pasižymė lengvu dizaino ergonomišką formą, turi UV dangą, kuri pagerina sukibimą ir sumažina nuovargį nuo ilgo naudojimo. Turi itin tikslų PixArt jutiklį, kuris leidžia užtikrinti judėjimą žaidime. 4K dažnis užtikrina stabilų belaidį ryšį be jokių vėlavimų. Prisijungti galite naudoti 3 būdus: belaidį 2,4 GHz ryšį, Bluetooth arba laidinių USB kabelio jungtį. Pelė naudoja Kyle optinius jungiklius, kurių tarnavimo laikas iki 100 milijonų paspaudimų. Pelės ratukas turi RGB. Ši pelė užtikrina, kad ant bet kokio paviršiaus jį veiks puikiai. Paracord laidas yra ypač minkštas ir netrukdo judėti, jei yra naudojamas laidas. Ir visą tai apjungia puikia ir patogi programinė įranga. Taigi, aptariam pelę, manau, ją dabar paliekame šone, o dabar keliaujame prie antro dalyko, tai yra ausinės. Pristatau HyperGang 2 Free Mode Wireless Hathor ausinės. Svarbiausia, atidarai dėžutę. Ką turim? Ausinė maišelis su Hathoro ženkliuku. Labai fainas. Nors glostų. Nice. Gerai, pasidėkim į šoną, kad mes jį turim. Čia papildomi šitie paduškytės. Šitas medžiaginis yra, o tie turėtų būti odiniai tokie. Tai įdomu, kurie yra fainesni. Šiaip švelnus, jie nėra tik pat šiurkštų. Bet įdomu, kaip tie odiniai. Dabar aš bandau ištraukti ausinės. Opa. Instrukcija. Visi žinom, kur jų vieta. O šiaip dėžė kokia faina. Ant dugno parašyta Hathor. Hathor Gaming. Gaming ausinės tikrai gameriai Sofijai. Aš prasta gamerė, bet gamerė. Reikia kažkaip išimti jas. Liojam. Odinės labiau švelnios yra man. Labiau prie širdies. Palaukit, reikia užsidėti. Gerai atrodau. Komentaruose parašykite, ar aš gerai atrodau su šito ausinėm ar ne. O aš gerą pusę užsidėjau. Ne taip, kad aš atvirkščiai užsidėjau. Nieką nesakykit. Žinokit, aš jau dabar užsidėjus ausinės, nors jos neprijungtas, bet jau jaučiu tą garso izoliaciją. Nežinau, jūs, bet reikia viską ištrauko, ką tik tai turi. Taip. Mes turim lipdukų. I love Hathor ir panašiai. Čia kažkokie monstriukai, kaip fainiai. Žiūri fainiai. Pažiūrėkit. Lipdukai. Gerai, lipdukus pasidedam. Galėsim kažkur sikliuoti. Čia, kaip matau, adapteris 3.0 USB ir Type-C. Taip, o čia yra mikrofonas, laidas ir USB-ukas. Koks fainas. Atrodo, tiesiog laikmena, iš tikrųjų. Gali pasikabinti kaip pakabuką. Fainiai, labai fainiai. Nežinau, kaip jums matosi, bet man tai fainiai. Gerai, čia yra laidas, užpakuojam, pažiūrim kokį ilgą laidas, čia mikrofonas, tuoj išbandysim, palaukit, mikrofoną reikia užsidėti. Tas ausinės dabar skaityk nepilnas, mes padarysim jas pilnas. Opa. Taip, lėktuvų kapitonė Sofija pradeda žaidimo sesiją savo tiesioginėse transliacijose, ar visi esate pasiruošusiems skrydžiui? Kokio ilgio čia tas laidas, pažiūrim. Jau reikėtų ilgesnių rankų. Kad būtų, kad pamatuočiau normaliai ilgį. Tai laidas tikrai ilgas ir tikrai užteks, nežinau, čia su ratais, kvadratais ir kad nesusipintų. Bet šiaip tas pats laido medžiaga minkštesnė buvo pelės. Šita tokia biškai kietesnė negu pelės. Ką turime ant pačių ausinių? Sakau, labai šiaip jau net nejungus ausinių, gera izoliacija. O kas ant pačių ausinių? Tai, ką aš matau, čia yra nupiešta šviesyti, tai įspėjai čia šviesos. 7.1, tai čia įjungti surroundą, nes šitos ausinės būtent turi surroundą, kas yra labai gerai. Jeigu nori girdėti kiekvieną garsą, ten, kur jis turi girdėtis, ar tau už nugaros, ar tau priekį, kairiai, dešiniai, ar visur kitur. Tuomet turime išjungimas, įjungimas, pliusas, minusiukas. Žinoma, kad garsas. Tada pakrovimo lizdas, Type-C. Lemputė dega, kai tikriausiai kraunas arba kai yra įjungta. Ir mikrofono išjungimas yra štai čia. Irgi turi atskirą mygtuką. Nežinau, aš galiu parodyti biškį iš arčiau, bet manau,
Mums visą tai parodys ir papasakos VoiceOver Sofija, todėl norėčiau ją pakviesti į mūsų eterį ir papasakoti plačiau apie būtent šitas HyperGang 2 ausines. HyperGang 2 žaidimų ausinės, kurios visada yra po ranka. Integruota 7.1 erdvinė garso sistema galima suaktyvinti vos vieno mygtuko paspaudimu. Tvirtos ir lengvos ausinės užtikrina komfortą ir patikimumą. 53 mm garsiakalbiai su neėdime magnetais užtikrina sodrų ir tikslų garsą. Šios ausinės turi nuimamą didelio jautrumo mikrofoną su puikiu balso perdavimu, puikiai tinka tiek žaidimams, tiek tiesioginėms transliacijoms. Šios ausinės turi 3 tipų ausinių jungtis – belaidė 2,4 GHz, Bluetooth arba per USB laidą. Taip pat turi integruotą RGB foninį apšvietimą. Komplekte yra 2 tipų pagalvėlės – patvari baltyminė oda arba minkštas audinys maksimaliam komfortui. Na ir manau, kad mūsų apžvalgą užbaigs ne kas kitas, bet klaviatūra. Tai yra ši Gravity TKL klaviatūra iš Hator. Šiaip tikrai įdomu, kaip jie atrodo iš tikro, ne iš paveikslėlio, kaip iš tikrųjų atrodo, labai įdomu, nes šiaip klaviatūros turi būti pačias gražiausias, man atrodo, ir kurios turėtų suteikti malonumą žaisti ir jas spaudinėti. Tai kol kas pelė ir ausinės paliekame ramybėj, tiesiog būti šalia mūsų. Taip ir žiūrime, ką turime. Tai dėžutė, joje klaviatūra. Nelengva, sakyčiau. Man nelengva, gal aš tiesiog košės mažai valgau, bet tikrai nelengva ir pažiūrėk. Kau, palaukit ir aš pažiūrėsiu. Taigi tikrai man klaviatūra iš tikrųjų patinka. Nuoširdžiai labai graži klaviatūra. Ir ką mums pirmiausia reikia visą laiką padaryti su klaviatūra, tai pamaigyti mygtukus. Shiftas su Enter koks tylus, Space'as irgi negarsus. Raidės biški, kai spaudė, jos biški atrodo garsesnės. Bet Shiftas labai tylus. Na, čia kaip suprantu, yra multimedijos mygtukai. Tai čia virš rodiklių. Ir jie bent jau man tai labai gražiai padaryti. Kas dar yra dėžutį? Rakūnai! Rakūnų liptukai, pažiūrėkit, kokie. Oi. Taip, instrukcija. Geriems instrukcijos nereikia. Ką dar mes čia turim? Šitą ir šitą. Atsidarom. Čia kad pasikeisti switchą, jeigu mes norim pasikeisti kažkurį. Ok, čia 2 tokie yra. Papildomi. Taip, ką dar mes čia turim? Čia kad būtų lengva įsimti, paimti ir išimti. Matot, moku ir aš. Ir žinoma, išbandome laido ilgį. Kažkuria panašiai kaip pelės. Apie per 2 rankas. O pati klaviatūra tikrai graži. Man patinka, kad derino baltą ir juodą spalvą. Jos visą laiką dera, tai labai geras variantas. Ir kita pusė, jos nugarėlė, pažiūrėkite ornamentą, žiauriai gražu, bent jau man tai tikrai ganėtinai gražu ir labai faina būtų naudoti tokią klaviatūrą. Įsivaizduokit, kad aš jums rašau, žinokit žinutę. Bet daugiau apie klaviatūrą jums papasakos Sofija VoiceOver, tai labai prašau ją į sceną ir papasakok mums daugiau apie šią klaviatūrą ir kokios jos yra specifikacijos. Hator Gravity TKL – kompaktiška žaidimų klaviatūra komfortui ir tikslumui. Hator Aurum Orange linijiniai mechaniniai mygtukai turi nailono pagrindą ir jų Pox Team yra su aukso dengtais lapeliais, užtikrinančiais didesnį patvarumą. Daugiasluoksnė triukšmo izoliavimo sistema efektyviai sugeria perteklinį triukšmą ir vibracijas. Polimeriniai stabilizatoriai sutepti rankomis užtikrina tikslų ir stabilų klavišų paspaudimą. ABS klavišų dangteliai su OMO profiliu suteikia malonę tekstūrą. Hot Swap sistema leidžia lengvai ir greitai pakeisti jungiklius. 2 papildomi mygtukai ir aliuminio raktukas užtikrina patogų multimedijos valdymą. Šlifuota ir anoduota aliuminė plokštė padidina klaviatūros patvarumą ir sugeria vibracijas didesniam komfortui. 100% anti-ghosting in
5K rollover funkcijos garantuoja, kad visi paspaudai klavišai būtų registruojami. Klaviatūra turi RGB apšvietimą. Taip pat ši klaviatūra turi nuimamą minkštą USB Type A to Type C laidą. Ir žinoma, patogi programinė įranga. Jeigu ir tu nori įsigyti Hathor produkcijos, nueik į mano prašymą, ten rasi nuorodą, paspaudęs ant jos tavęs nukels į puslapį Skaitek ir ten galėsi įsigyti Hathor produkcijos už tikrai gerą kainą. Tai nelauk, paspaus ir įsigyk. Nuostabi klaviatūra, tikiuosi ir jums jį patinka taip pat kaip man, bet daugiau šiandien neturiu ką parodyti. Bet turiu labai svarbų pranešimą. Jeigu dalyvausi mano tiesioginėse transliacijose šią savaitę, gali laimėti taip pat šią pelę, šią klaviatūrą ir bei kitus prizus. Tai nelauk ir tikrai prisijung prie mano Twitch kanalo @Sofija ir žiūrėk su kitais žiūrovais mano streamą ir laimėk prizus. Ačiū Hathor už šią nuostabią galimybę apžvelgti šiuos produktus. Thank you so much. Tai ačiū, kad žiūrėjai. Nepamiršk paspausti like ant šito video. Nepamiršk pasidalinti su draugais. Parašykite komentaruose, ką jūs manote apie Hathor produkciją ir susitinkam jau kitose videose. Ir aš realiai keliauju gaminti su savo nauja ekipuotė, galėčiau sakyti, nes aš jau čia pasiruošus. Tai skrendam gaminti, ane?